Gražinti kamuolį į žaidimą ir kai jį gražins, Odzevičius meta kamuolį į baudos aikštelę, Čepeniušis antrajame aukšte ir smūgis į vartus. Varžovas, manau, kad tikrai pradžiugino Jagiellonijos komandą, bet šiandien manau, kad net nelabai pradžiugino, čia smūgis į varžovą pataiko Beniušis, dar vienas smūgis. Ir Tomas Salamonavičius mušė į vartus. Tūkstančiai lenkų. Odzevičius gražina kamuolį į žaidimą, į baudos aikštelę, į kamuolį meta, čia štai tokia situacija.